Audioteka pristato. Audio lentyna. Pokalbiai mėgstantiems klausytis. Labą dieną. Šiandien aš, Jurga, mano vardas reiškia žemdirbė, kalbinsiu verslo konsultantą Saulių Jovaišą. Mes su Saulium labai čia prasišnekėjom, kaip reikėtų šnekėti dabar čia, ar vienas sako tu, ar kitas jūs. Tai nuo kokio amžiaus reikia sakyti tu? Ai, tai mes apie tai kalbėsim. Jo. Mes galim nuo pradžios apie tai pašnekėti, nes iš tikrųjų nejaukus momentas. Kai susitinki žmogų, pavyzdžiui, nepažįstamą, ar ne, ten svarbu ir kaip ranką uždėsi, ir už kur paimsi, neduok dievę, ten šlapia ranka ir panašiai. Kaip elgtis tokiais atvejais? Tu, jūs? Nežinau, turbūt, aš galiu pasakyti, kaip aš elgiuosi, ne, turbūt yra tam tikri normalūs reikalavimai, etiniai, verslo etikos reikalavimai yra, aš jų neišmanau, prisipažinsiu. Ačiū, ne per daugiausia. Jo, aš realiai nesuprantu, bet yra kažkur tai intuicija momentais veikia, o kitais momentais tiesiog iš principo turi reikalą su žmogum, kurį gerbi. Bet nuo to, ar tu sakėjom, tu ar jūs, pagarbos klausimas nepasikeičia. Bet šiaip jeigu rezumuojant, tai aš sakau jūs visą laiką, kol nepaklausiu, ar galiu sakyti tu, o paklausiu paprastai antrų sakinių susitikęs. Tai galit... Tai tu. Jurga, galiu to sakyti tu? Palauk, Sauliu, palauk, man... Tu viskas, tai persijungė. Tumbleriukas, reiškia, persijungė. Kažkas yra, jo, bet čia turbūt ta pagarba, kad aš tikrai tave gerbiu. Ačiū. Žiūrėsim, ar pokalbio pabaigoje vis dar gerbsi ir jo. Bijau, kad gerbsiu. Jau dabar atrodo, kad gerbsiu. Nu, pažiūrėsim. Tai gerai, tai taip. Tu klausi savo pašnekovų, tai aš dabar tavęs klausiu iš kitos pozicijos. Kas tu esi? Visi, kurie dabar mane kalbina pastarosius 5 metus, visi naudojasi šitų trikų, žinok. A, aš tada kitai. Ne, viskas okay, bet aš turiu tave Petrui perspėti. Jis matau, kad netgi Aurimas savo laiku, kada, reiškia, audiotekos įkūrėjas, kada mes darėm su jo podcastą prieš porą metų, jis irgi sakė, o tai kas tu, man atrodo, nuo to pradėjo. Gerai, aš tada pakeičiu šitą klausimą, nes aš esu kūrybinga asmenybė. Kas tu esi 18 metų? Good one. Geras. Šitas geras. Okay, I'm buying it. 18 metų aš esu bičias, kuris turi ilgus plaukus iki juosmens maždaug, kuris galvoja, kad jis bus muzikantas, kad jis yra muzikantas, galvoja, ir jis važiuoja į Kauną studijuoti, o beje, maždaug tokiu laikotarpiu, aš jau žinojau, kad aš studijuosiu Kaune VDU teologiją, filosofiją. Tam prasme rimtai. Rimtai, nes tuo metu man reikėjo Kaune studijuoti būtinai dėl asmeninių priežasčių. O filosofijos nebuvo atskiro disciplinos, nebuvo atskiros katedros filosofijos. O ten tik atsidarė naujai VDU. Buvo nerealus universitetas dėl to, kad aš buvau antra laida, man atrodo, trečia, dabar neprisimsiu, bet kažkas iš pradžios. Tai buvo pirmas universitetas, kurį žmonės Lietuvoje stojo, o dėstytojai nežinojo vardų pavardžių studentų. Tai buvo koduoti, pirmas universas, kuris buvo koduoti skaitmenimis studentai. Kaip kaliniai? Kad nebūtų kišių. Oho. Nes buvo praktika, kad aukštojas mokykloje, jeigu tu nori įstoti, tau reikėdavo kam nors nunešti kišių. Nu, nebūtinai, aišku, jeigu tu labai gerai mokysi, turbūt ne, bet jeigu tu prastai mokysi, kaip tarkim aš, tai turbūt man būtų reikėjo nešti kišių. O ten buvo kodai. Ir tai man labai patiko. Ir patiko žodis filosofija, o tik paskui supratau, kad ten buvo dar žodis teologija. Ir po pirmo kurso aš ten išsirašiau į filosofiją, kad atsirado filosofijos kadrą, aš pabėgau už teologijos ir nubėgau į filosofiją. Bet tai tikėjimas tau, pavyzdžiui, yra svarbus gyvenime? Ar tu bėgai nuo teologijos apskritai, kaip nuo religijos? Aš bėgau nuo teologijos, greičiau nuo klerikalizmo. Klerikalizmo, jo. Nes ten, kada mes atėjome pirmą paskaitą, susirinko 86 studentai grupėje, ir sakė, dabar mes melsimės ir atsistojo 80 virš žmonių, o 4 ar 5 galėjo ar kas liko sėdėti. Tai aš buvau tarp tų 4-5 ir aš taip ir likau sėdėti per visas, kada jie visi staldavosi melstis, mes taip ir sėdėjom toliau. Tai yra visiškai ne mano stichija katalikybė ir galbūt krikščionybė kaip reiškinys yra ne mano stichija. Aš ją suprantu, žinau, bet tai yra ne mano. O tikėjimas jau čia yra truputėlį kitas dalykas. Ir aš labiau esu linkęs atskirti. Kol tikėjimas yra individualus aktas, kaip man sako, aš turiu gerą draugą, kuris sako tokią frazę, sako, o tai jau yra tik tai mano ir jo reikalas. O kada yra šita, atsiranda tai kažkino dar reikalas, tai jau tampa tam tikra sistema ir tai tampa tam tikra procesų visuma,
Ir jau tada tavo klausimas yra, ar tu dalyvauji tame toj procesų visumoje, tai yra liturgijoje iš esmės. Ir tu darai sprendimą, ar tai yra ta liturgija, yra kažkiek tai tavo ar ne. Tačiau tai dažnai mano supratimu, tai nėra susiję tiesiogiai su tikėjimu kaip tokiu, kaip santykiu su. Nors mane universitete mokė, mano vienas geriausių dėstytojų, kuriam labai sudėkingas, Gintaras Beresnevičius, jisai mums bandė padėti suprasti, kad religija yra tiesiog santykis su Dievu. Tai vat, reiškia, bet kada žiūri tai, koks jis yra, kokioje sistemoje jisai funkcionuoja, reiškia, į kokią sistemą tai yra pavirtę, tai paskui galvoja, kad nu, tai yra ne tavo sistema tiesiog ir viskas. Ir tiesiog... Žinai, aš praėjusiais metais dariau tokį vieną eksperimentą su savim, rašiau metus laiko kiekvieną dieną savo Pastebėjau, tokį iššūkį. Pastebėjau, aš tavo Facebook'e draugas, tai aš mačiau, tai kiekvieną dieną mačiau jo, tavo postus. Ir gale mane pramušė ant kūrybos ir aš pakalbinau vieną labai įdomų žmogų, kuris man pasakė, žinai, sako, tu nesi outsiderė, nes jeigu tu tiki, kad tu esi outsiderė iš tos sistemos, tu pripažįsti, kad sistema egzistuoja. Taip be abejo. Ir čia yra didžiausias mano atradimas ir realiai turbūt žmonės, kurie yra individai, kurie ieško savo kažkokio prieimo, jie sistemoje, iš principo jie nejauk ir jaučiasi. Ar taip yra? Ir daro sprendimą, ar dalyvauti, ar ne? Čia kaip žaisti futbolą, ta prasme, tu arba žaidi, arba nežaidi. Tai jeigu tu žaidi, tu komandai, jeigu ne, tai ne komandai. Gerai, o verslo komanda visa kaip tokia, jinai yra pakankamai grubios tas žaidimo taisyklės. Tai jeigu yra žmogus individualistas, jam irgi yra labai sunku čia pritapti. Nežinau, žinok, tu klausi labai svarbių ir labai gilių dalykų ir juos labai norisi giliai atsakinėti, tačiau jeigu mes sakinėsim labai giliai juos, tai arba kapstysim labai giliai, mes rizikuojam tapti įdomus tik taip pat į savo. Bet taip trumpai atsakant, aš manau, verslas iš esmės yra, jisai yra sistema, kuri yra labai individualizuota, ta prasme, verslininkai yra labai individualūs žmonės, jie nėra komandos žmonės daugumą atveju. Jie sakys, kad yra visaip, kad jie taip, jie mėgsta būti komandos. Tai, kiek aš mačiau verslininkų, jie yra dažniausiai yra labai individualistai ir labai dažnai vienišiai. Tačiau jie negali realizuoti savo sumanimų vieni. Deja. Ir dėl kaip to jiems tenka būti toje sistemoje, jiems tenka kurti komandas, būrti komandas, ir vieniam tai patinka labiau, kitiem mažiau, vieniam tai geriau sekasi, kitiem prašiau. Tai čia yra kitokia sistema, manau, kad šita būtent sistema, verslo sistema, kuo man patinka labiau, yra individualistų sistema. Tačiau vis tiek tai yra sistema, ir vis tiek joje veikia tam tikros taisyklės, veikia tam tikri principai. Ir tai yra turbūt mano sistema, bet ne tiek kaip verslo, nes aš taip niekada nebuvau verslininkas, taip iš tikrųjų ir nesu turbūt verslininkas. Aš turiu verslų, bet aš nesu verslininkas, tai yra tikrai turžia prasme, aš daugiau gal su vadybininkas, labiau su gal tas, kuris daro, kad dalykai įvyktų. Ir dažniausiai daro kitų rankomis tiesiog. Kitų rankomis, kitų galvą ten panašiai. Bet aš nebūtinai tai turi baigtis verslu. Tai dažniausiai vyksta kažkokiu gaminiu kažkokiu tai dalyku, kuris atsiranda, ko nebuvo prieš tai. Aš kai ieškojau savęs šiais metais, tai labai buvau susidomėjusi veidotyra, paskui man psichologas mano pasakė, kad žinok, čia dar ne visi atsakymai apie žmogaus išorę. Ačiū jam, per tokiam nuomonės linkėjimus. Gerai, irgi, jo. Tvarkoj, tai vat norėjau paklausti, ar kažkoks yra sutikimas žmogaus iš išvaizdos, ar tu gali nuspręsti, koks jisai yra. Nes žmonių per tavo gyvenimą yra tie įvairių ir verslo pasaulis nėra tas nuoširdus pasaulis, kur tu ateini ir iš karto apsikabinimas. Žinai, aš manau, kad mes turėtum gal pasisakyti savo, kad verslo pasaulis stipriai keičiasi pastaruoju metu. Ir jame vis daugiau yra nuoširdumo, jame vis daugiau yra atvirumo, jame vis daugiau yra pažeidžiamumo, yra vietos pažeidžiamumui. Nes yra stiprių žmonių, kurie geba būti pažeidžiami. Ir jie geba būti pažeidžiami savo sistemoje, to reiškia savo verslo terpėje, bet ar aš galiu pamatyti žmogų ir nuspręsti, jisai verslininkas ar ne, tai kai man buvo 25 metai, aš galvojau, kad galiu. Dar kai 30 keli buvo ir galvojau, kad galiu, bet dabar su amžiumi aš vis labiau suprantu, kad aš nežinau žymiai daugiau negu žinau. Ir mano spėjimai gali būti labai patrauklus, nes labai fainai yra nuspręsti, kas yra žmogus, koks žmogus yra prieš tave. Yra labai smagu, nes tu nusprendėjai, padėjai į lentyną jį ir jau viską apie jį žinai. Nusprendėjai nieko apie jį nežinai absoliučiai, bet tau užtenka. Nes tau užtenka tos iliuzijos, kurią tu susikūri pamatę žmogų. Jinai yra tau svarbesnė negu pats žmogus. Taip yra žmogus padarytas, nes kai tu jį padedi į lentynėlę, jis tampa tau nepavojingas. O kai tu nežinai, kas jis yra, jis tau vis dar pavojingas. Dėl to mes taip mėgstam dėlioti žmonės į lentynėlės.
Tai ilgainiui supranti, kad padėjęs lentynėlę žmogų, pavyzdžiui, nusprendęs, kad yra verslininkas, tinka būti verslininku iš pirmo žvilgsnio, tu gali padaryti labai didelę klaidą. Ir nežinau, pastebėję, ne, bet mes iš esmės vis tiek darom tą klaidą, tai vis tiek darom tą dalyką. Vis tiek mes turime, pamatom žmogų ir žinom apie jį, žinom jo istoriją. Nes pavargsti nieko nežinot, nu kiek galima. Nes tai nesaugu, nes tai yra saugu, nes tai yra baisu. Ir, bet tada, kada man teko gyvenime daug kartų padėti rinktis žmonės, tai yra, kada, tarkim, mano klientai darydavo sprendimą, ar samdyti šitą žmogų vadovų, ar nesamdyti. Ir jie manęs klausdavo patarimo, sakydavo pašnekėti su to žmogum ir vat tada, reiškia, mes nuspręsime, nu, išgirsim tavo nuomonę ir kažką darysim sprendimą. Čia savininkas verslo. Jo, pažiūrėjau, verslo savininkas arba generalinis ieško ten padalinio kokios vadovo, verslo vadovo kokios. Ir tu ateini matai žmogų ir turi pirmą įspūdį, padėjai į lentyną, bet kadangi tą darėjau daug kartų gyvenime, tai tada sakai, fine, ok, dar aš jį padėjau tą lentyną, dabar žiūrėk, o dabar pažiūrim, kas yra iš tikrųjų jisai. O dabar pažiūrėkim, kas yra iš tikrųjų. Tai va čia įdomioji dalis, tie praktiniai dalykai. Tai kaip pažiūrėti, kas iš tikrųjų? Va tam pasaulyje, kur viskas yra po kostiumu ar ne, su tais visom sąsagom ir panašiai. Aš galvoju, Jurga, žinau, kad mums reikia padaryti ekskursiją iš šiuolaikinį verslo pasaulį, žinau. Nes tu... Dabar norėtas taip ir persikeliam. Padaryti tokį, žinai, nes netikėtumą. Tu ta, nes daug žmonių turi tą tokį stereotipą. Aš netgi manau, kad tu... lengvini tam tikrą prasme savo darbą dabar, nes tu... Nes aš klaus galiu. Nes dėl to ir tau yra patogiau klausti apie stereotipinius dalykus, negu klausti apie nestereotipinius dalykus. Ir mes įsivaizduoja žmonės, kad verslo pasaulis tai yra kostiumai, sąsagos ir taip toliau. Jis toks nebėra. Jo, bet aš specialiai padidinu, nes man atrodo, kad daugelis iš mūsų atsinešim nuo vaikystės. Tai. Ir jeigu mes nebuvom versle nei iš išorės, ne parduotuvai, tai. Ačiū va tiek pinigų, tai. Bet iš vidaus, kaip tai. Gyvatė, žinai, tai. Ten pasižiūrėt gali, kas vyksta. Tai sceninis gyvenimas irgi, žinok, patikėkit, visai kitoks, negu jums atrodo. Aš tikiu, tai mes tai galim žaisti tą žaidimą, kada galvoti vat, apie tai, kad jie yra tokie tie žmonės, bet iš tiesų jie šiais laikais nebėra tokie, ačiū Dievui, yra žymiai laisvesni ir man atrodo, kažkas jaukais vis laisvą laiko Facebook'e visi dėda, kaip ten kiek kainuoja Bill Gates'o apdaras, kai jisai eina iš gatvę, arba ten kokio šito nu, Marko, kuris, reiškia, Zuckerbergo kokio nors tenai, kur ten maikutė už $25 ir kelnes už 40. Ir šalia stovi kažkoks kitas verslininkas, kurio apranga ten kainuoja ten 10 tūkstančių. Vis norėtų dar, arba orientuojasi į. Tai kai klausimas tavo buvo, kaip atpažinti, arba kaip yra tas, nu nežinau, tips and tricks, tai patys didžiausi du tips and tricks, jeigu mes norim atpažinti žmogų, tai yra shut the fuck up, listen and see. That's it. Kaip ir visur kitur. Tai yra tiesiog tylėk, klausyk ir žiūrėk. Ir tada tu pamatysi. Tai va dabar priėjom prie kito dalyko. Kiek versle svarbus sąmoningumas vadovo ir darbuotojų? Vis labiau žmonės versle supranta, kad kuo mažiau žmogus sąmoningas, tai yra mažiau suvokia tai, ką jis daro. Sąmoningumas, iš principo, tai mes nekalbėsim apie mindfulness kaip reiškinį, kuriame yra aš esu čia ir dabar šią akimirką ir suvokiu savo dvasinę būseną, beigi apčiopčiu savo kvėpavimą, atsiprašau. O mes kalbame apie tai, kad tu suvoki tai, ką tu darai. Bet jeigu kalbėsim tam kontekste kažko gaminimo, kažko kūrimo kontekste, sąmoningumą aš suprantu, kaip tu supranti, kas tu esi ir ką tu darai. Kokia tavo funkcija čia. Tai dabar vis labiau verslas supranta, kad negali tikėtis iš žmogaus, kuris nesuvokia, ką jis daro ir kodėl jis tą daro, tikėtis, kad jis prisijims ribinę atsakomybę. Kad jis prisijims atsakomybę už tai, ką jis daro ir padarė arba padarys. Dėl to yra didžiulis dėmesys būtent tam, kaip padėti darbuotojams, kaip vadovai gali padėti patys savo, tapti vis labiau sąmoningi, tai yra suvokti, ką čia veikia. Nes kitu atveju tu tiesiog paslysti ir pradedi atsakomybę labai keistas daiktas. Labai lengva deleguoti. Labai lengva deleguoti atsakomybę, pavyzdžiui, COVID-ui. Labai lengva deleguoti atsakomybę valdžiai. Mes bankrutavom dėl to, kad ten įvyko. Jo, atsakomybę galima deleguoti konkurentam, deleguoti klientam, belekam. Ir kai tai tu pradėti daryti, šakės. Tu viskas, tu nebevaldai. Nevaldai, tu nekuri to, nedarai to, kam esi pasamdytas arba kam esi pradėjęs tą patį verslą. Tai sąmoningumas yra beprotiškai svarbus dalykas ir tai yra būtina sąlyga siekiant padidinti žmonių įsitraukimą, ownershipą, tą jausmą
turi nusavybės jausmą tam, kam tu darai, tam, ką tu darai. Žinai, aš dar neturėjau galimybės pasidalinti viešai tuo dalyku, kurį neseniai atradau. Žinai, apie Karpmano trikampį. Taip, žinai. Tai va, tai auka gelbėtojas arba persekiotojas, tai esmė yra ta, kad mes labai daugelis gyvenime žaidžiam tą žaidimą. Ir manau, kad darbuotojai, tai, tažinai, tu žinodamas tą vat, pasikeitimą visą trikampyje, tu galėt pažinti, ar ne, kur yra auka, kuriam laiką per sunku, jam laiką užkrauna per daug darbų, jis juos persijima ir tada labai pyksta, kad jis negauna feedbacko, ar ne. Aš dažniausiai gelbėtoja, bet kartais būnu ir auka, kartais ir pradėjau savo išgaudyti ant šito dalyko. Aš tave sveikinu. Ir nebežaisti. Kam žaisti? Kaip sunku nežaisti. Kaip psichologija vat, svarbu yra, kiek psichologijos žinios yra svarbu, pavyzdžiui, vadovui? Jis neturėtų būti baigęs psichologijos. Gal geriau nereikia, gal tik būna pasimokęs psichologijos, negu psichologija baigęs. Nes nebūtinai tas, kuris baigė psichologiją, kažką iš tiesų raukia apie psichologiją, apie realią psichologiją, man taip atrodo. Transakcinė analizė, kaip pavyzdys, tas Karpmano trikampis, iš kur jinai kyla, jinai yra... Labai sveika vadovams būtų žinoti tą, kaip formuojasi santykiai, kaip formuojasi vaidmenys, kur žmonės vaidina. Ir geroji žinia tai, kad tu pati pasakėjai, kad iš esmės tas mums reikėtų siekti, kaip galima rečiau būti tame trikampyje, tačiau mes realiai jame būnam beveik visada. Ir nepaisant taip. Kas tu dabar? Aš dabar manau, kad šiuo atveju aš turbūt gal gelbėtoje įsijungiau ką tik. Dabar gelbėjau visą visuomenę, kad jinai sužinotų, kokias yra iš tikrųjų. Ir tokiu būdu gal reiškia, po truputėlį sustabdytų trikampį. Bet būtent, kame yra grožis, ką tu sakai, tai yra, mes sugebam sustabdyti tą trikampį, buvimą tam trikampį, žaidimą, kai įvardinam savo vaidmenį. Kol neįvardini vaidmens, tu žaidi tą žaidimą, tu esi, tame vaidmenų pasikeitime, nes ten vaidmenys nuolatos keičiasi. Mhm. Tu ką tik buvai auka, pavyzdžiui, kaip tu sakai, prisijimu labai daug darbų, ten tau krauna, ten tu vis labiau auka, visą kitą. Ir tuo metu, kai tu eini pas save į kabinetą arba į savo darbo vietą, ir kai tu atseit auka esi, nes tau čia krovė visą kitą, tu tampi persekiotoju. Kodėl jūs mane padidinat atlyginimą? Kaip jie gali, jie nemato, kaip aš stengiuosi, jie visiškai nevertina mano darbo. Nu, čia tolėtė pasakoma yra, repetuojant, o paskui ateina ir... Ir po to vėl, ir aišku, tas vaidmenys jie keičiasi, ačiū Dievo, visą laiką, nu kaip, prakeiksmas iš žmonių, ne, ačiū Dievo, bet aišku, nuolatos keičiasi tie vaidmenys ir dėl to taip sunku jų nežaisti. O yra, kurie nežaidžia? Ne, aš manau, kad ne. Yra tiesiog momentų, kai mes nežaidžiam. O žinai, ką pereina auka geruoju atveju? Aš nežinau. Į ką? Aš žinau. Į ką? Aš perskaičiau. Į ką? Pereina į autorių, kuris prisijima atsakomybę. Tarsime, sužinojimas yra prisijėmimas atsakomybės. Taip. Nu, žinai, nu jau užkrovė, nu, bet man patinka tas darbas. Okay. Gerai, aš ir toliau darau. Okay. Jo. Tai aš kitų nebesi tam trikampyje. Jo, tada gelbėtojas tampa mentoriumi. Okay. Kas yra labai make sense. Taip. Tamsta turbūt esi mentorius šioje situacijoje, daugeliui žmonių. O persekėtojas tampa, kaip čia pasakyti lengviau, spardytojai užpakaliai iššūkiui. Iššūkiui, kuriančiam iššūkius. Jo, čia yra, kai mes aktualizuojam. Jo, tai yra geras dalykas, jeigu mes sugebame prie to prieiti. Tačiau, kad nuraminčiau save ir tave, tai net kai aš būnu mentorius, tai yra gelbėtojas, tai būdinga konsultantam, mes išgelbėjom iš pradžio paskutį, tai suprantam, kad kuo labiau gelbėjai, tuo auka labiau auka. Tai būdamas mentorium, taip pat sėkmingai po kelių akimirkų tu gali staiga vėl tapti persekiotoju. Tada staiga gali būti. Tada eini vienas pabūti kambarį ir atsižaidi ten viską. Ant kėdutės, ramybės kėdutės, nusiraminimo kėdutės pasidėtai. Taip. Arba vyrų, ta turima tuščia dėžutė, žinai, kur nieko nėra. Ir jo, moteris klausia, ką galvoji? Sako, nieko. Ar sako, galvoji, kažką galvoji. Jo, nes negali nieko negalvoti. Psichologija bepročiškai svarbu. Jinai tapo absoliučiai svarbia ir neišvengiama verslo procesų, verslo vertės kūrimo dalimi. Ypatingai tą akimirką, kada verslą kuriantys žmonės suprato, kad vertę kuria ne procesai ir ne įrenginiai, o kuria žmonės, kurie kuria procesus ir valdo įrenginius. Ir netgi tuo atveju, kada bus pilna robotizacija ir kada žmonių nereikės, bus tokių atvejų, kai žmonių beveik nereikės, ten vis tiek reikės bent vieno žmogaus. Ir kaip sakė kažkas, tai per kažkokį konferencijų, neprisimenu, Ebitė, man atrodo, kažkas pajokavo, kad ateities fabrikas atrodys taip. Reiškia, viskas automatizuota ir fabrikai yra tik tai dviese. Žmogus ir šuo. O šuo reikalingas tam, kad, nu, kad žmogus kuo nors nepridirbtų. Čia man reiks pagalvoti dar apie šitą pavyzdį. Pagalvok.
Gerai, o yra, pavyzdžiui, aš kai rašiau savo kursinį darbą, man atrodo, jo, turbūt gerai, kad nebaigiamasis buvo, tai aš labai ten pro šalį rašiau apie besimokančią organizaciją. Koks yra dabar galbūt veikiantis labiausiai modelis, kas tas, ar yra tas mąstymas outside the box, ir kaip ja, viskas ja, yra pasikeitę? Žinai, kaip suomiai sako, or if there is no box, okay, o jeigu nėra. There is a universe. Yeah, there is a universe. Yra sėkėmybė. Žmonės, kurie rimtai dirba su organizacijų kultūra, rimtai sąžiningai, atsakingai dirba su organizacijų kultūra, ar tai būtų HR'as, aš kaip personalo žmonės, ar tai būtų įmonių vadovai, ar būtų ir įmonių vadovai, ir kiti vadovai, jie puikiai supranta, kad šita organizacija turi būti besimokanti organizacija ir jie daro, deda daug pastangų, kad taip atsitiktų. Nėra labai daug tokių organizacijų, bet jų vis labiau daugėja. Tai yra, bent jau ką aš matau, jie supranta, kad tai yra vienintelė sąlyga. Organizacijoje yra mokymosi, efektyvus mokymosi kultūra. Tai yra vienintelė sąlyga, kad organizacija sugebėtų sėkmingai konkuruoti, nes pokyčiai reikalauja būti pasiruošusiam. Pokyčių yra labai daug, žinai, ten aplinkų. Aha. Čia močiutės sako, kur atseit vat, viską darai, ką gali, kad pakeistum, atskiri nuo to, kas nepakeičiama ir tada būni išmintingas. Mhm. Bet realiai čia labai lengva pasakyti. Ir aš, pavyzdžiui, finansų nebaigus, marketingo nebaigus, aš baigus komunikaciją. Mhm. Tai man vis tiek yra įdomu, o kaip paprastai suvokiamai atrodo tas vidinis kažkoks sveikas pasiruošimas iššūkiams, kurių tu nežinai ar bus, nes galima išprotėti planuojantis, kas bus su mūsų organizacija, nedaug dėvė, aš prarasiu visus pinigus ten, nu, vaikystės tie reikalai, ar ne, ten, kur neišmylėtas, pavyzdžiui, tas vadovas kažkoks. Tai kiek tos sveikatos turi būti atsinešta, o kaip ją galima padidinti galbūt organizacijai? Nu ką, šitą, imkit popkorną, ir išmėskit laikrodį, dabar aš jį papasakosiu. Patinka man šitą. Nes iš esmės tai yra, nu, tai yra, tai, nu, tai yra didžiulė, didžiulė istorija. Bet paprastai kalbant, tai yra tiesiog kuriama organizacijoje. Žmonės, kurie nori, kad organizacija būtų pasiruošus pokyčiui, daug investuoja laiko, resursų, pinigų tame tarpe į tai, kad organizacija būtų veikianti, funkcionuojanti kultūra. Funkcionuojanti kultūra, iš esmės, tai reiškia, kada viskas yra kultūra, žinai, mes viskas, ką darom, viskas yra kultūra. Tai arba jinai yra funkcionuojanti, tai yra arba jinai padeda organizacijai siekti jos išsikeltų tikslų, pasiekti viziją, arba nepadeda. Nebereikalo, klasikai, vadybininkai labai mėgsta pažvengti, reiškia, sako, kad bet kokia kultūra pusryčiams valgo strategiją, kokia ta strategija bebūtų. Mhm. Jeigu pat geriausia strategija, bet jeigu neparuošta yra kultūra, tas backgroundas santykio tarp žmonių, elgsenos tarp žmonių, komunikacijos tarp žmonių, tų vis, reiškia, visų reakcijų ir atsakų sistemos, jeigu nėra paruošta tinkamai, tai tiesiog strategijos realizuoti yra neįmanoma. Tai dėl to žmonės prakaituoja, deda daug pastangų, samdo visokius konsultantus keistus, ir kurie nesamdo, ir kuria tą kultūrą, kuri yra gyvybinga, kuri yra gyva, kuri skatina žmonės būti atvirus, bendradarbiaujančius, skatina būti tais, kurie vaikšto ir kaip lokatoriai ieško galimybių. Ir tokia kultūra, jinai yra įdirbio klausimas, didelio įdirbio klausimas. Sistemiško, nuolatinio, nuseklaus, tokio ėjimo nuo vieno nusivylimo prie kito nusivylimo, su neblėstančiu entuziazmu, kaip sakė Čerčilis. Pas vieną iš jų turėtų vienas, turėtų, ne, tą neblėstantį, neišsinkamą. Pagėdavinu, kad ne vienas. O dar, kaip tu sakai, kad ypatingai, jeigu savininkų yra sunku tą daryti, va, tą va, kultūrą tokią sukurti, ypatingai, kada yra jau nu, rizikos laipsnis yra didelis ir žmogus, kaip, jeigu jis atsineša tą baimę prarasti, o turbūt visi atsineša, dėl to yra kuriama organizacinė struktūra. Tai yra akcininkas arba savininkas tengiamas nustumti arba pats save nustumia nuo tiesioginės įtakos kultūros formavimo. Jeigu su įsikibęs laikosi į tą dalyką, tai yra labai didelė problema organizacijos dažnai būna. Kažkuriam etape taip ir turi būti, startupiniam etape pradžioje taip ir turi būti, bet paskui vėliau, kada rizikos laipsnis pasidaro labai didelis, tada atitinkamai akcininkas, savininkas turi trauktis, kad pati organizacija galėtų egzistuoti, nes akcininko ir, tarkim, vadovų yra du skirtingi tikslai. Bet čia, žodžiu, va. Čia kaip mama ir vaikas, ne? Nu, tam tikro amžiaus, realiai mama traukiasi, vaikas taip. Eina gyventi pasaulį. Čia aš kad taip aiškiau būtų. Absoliučiai, visas tas totalinės daugumai verslininkų, savininkų, jų verslas yra jų vaikas. Tai yra turi ir tą patį santykį, ryšį,
kokį turi tėvas arba motina su vaiku, tai yra tėvas arba motina mano, kad vaikas yra jų pratesimas. Nu, ilgesnė ranka. Bet ilgainiui pradės suprasti, kad ne pratesimas, kad čia yra kitas. Ir tada prasideda tas sveikas santykis, ir sveikas santykis taip pat ir versle. Kai vadovas supranta, kad tai nėra jo pratesimas. Gentys turi tokias, žinai, iniciacijas ten, kur 21 metai ar ten 18 sukanka ant stulpo, ten taip. Pasodina viršui, tada jis turi taip. Išsilaikyti ant vienos kojos vyras, ten tapt taip. Vyru ir panašiai. Arba ištatuiruoja maoriai pusę kūno, žiūri, numirs, nenumirs, tai man baisu buvo sužinot, bet... Matyti, yra tas išventinimas ir tas atsiplėšimo momentas, jis turi įvykti. Ir čia gali būti gera idėja. Žinai, nes galbūt reikėtų... galbūt tiesiog labiau daryti iniciacijas tam. Jis iš tikrųjų tam tikrose vyksta. Aha. Tik aš manau, kad reikėtų jas, gal ne čia visai gera mintis. Užfiksuotanė. Žinai. Bet na, autorinės mano tada gerai. Aš manau, kad susitarsim. Gerai. Taip. Pamečiau mintį dabar. Labai gerai. Čia geras požymis, to vedrėšite, aš tai, kas buvo ką tik buvo svarbu. Aha. Vat, klausimas toks. Man atrodo, ir aš čia vėl stereotipiškai, kad žmogus, kuris pradeda verslą, jisai pradeda nuo žemesnio laiptelio. Ir jisai vat kopia tais laipteliais. Tai jeigu mes turim omeny vertikalią struktūrą, tai yra suvokiama. Šiais laikais yra ta horizontali struktūra, ar ne? Ir man kaip, tarkim, tos vat vertikalios dar turinčios pasąmoniai, klausimas būtų, kodėl, Sauliau, pasirinkai iš vadovo pereiti į konsultantą specialistą, ar ne, yra atskiros kategorijos. Tau per daug įtampus vadovaut? Ar dėl ko? Ar tu aš dar vadovauji? Aš iki šiol vadovauju, realiai. Aš tik tai gal ne tik vadovauju, kaip daugiau dabar darau tai, ką iš esmės turėtų daryti plokščios horizontalios organizacijos vadovas. Tai yra, jisai ne tiek vadovauja, kiek kūrė sistemą, kurioje jo įtaka būtų pozityvi, grubiai kalbant, tiesiog daro įtaką. Uh-huh. Tai ne vadovauja, o daro įtaką. Ir tai yra truputėlį du skirtingi dalykai. Konsultantų aš turbūt tapau, aš labai nemėgau šito žodžio labai ilgai, tik gal prieš kelis metus pradėjau leisti savo vadinti savo konsultantų, nes man kažkaip labai nepatiko tas žodis konsultantas, bet paskui aš nusirinu. Aš nežinau, nėra teisingo pavadinimo. Reikia išrasti žodį kokį nors. Gal aš pasilikau konsultantas, nes neišradau žodžio. Palengvintojas. Palengvintojas, akseleruotojas, kažkas tokio. Kai man palengvėjo, kai aš leidau savo, vadinu savo konsultantų, kai aš eilinį kartą prisiminiau Bulgakovo meistrą Margaritą, ir kada Volando klausė, kas jūs, o jis sakė, konsultantas. Taip, tada visai nieko vadinasi. Tada toks visai faina, žinai, romantiškas. Arba toksai veikėjas pas Tarantino šitas Misteris Vulfas, kuris ateina sutvarkyti dalykus. Tai į konsultantą aš nieko nedariau, kad tapčiau konsultantu. Tiesiog atėjo laikas, kad žmonės pradėjo man uždavinėti klausimus, aš pradėjau žinoti atsakymus. Ir man pasirodė, kad ir jie sakė, kad tie atsakymai taip pat turi kažką vertę. Mhm. Ok. Tai tada aš apsimečiau, kad aš žinau daugiau, pasimokiau darbiškį ir tada pradėjau tipo konsultuoti. O tik paskui supratau, kad tai yra blogas konsultavimo būdas arba kelias, žymiai efektyvesnis ir užduot klausimus, negu duot sprendimus. Ir paskui vėlgi, mano sritis yra ta konsultavimo sritis, tai nėra, aš nesu procesų, reiškia konsultantas, kuris, tarkim, optimizuoja procesus. Tai reikėtų kalbėti su žmonėm, kurie iš tiesų, tai yra grinaito žodžio prasme konsultantas, tai yra, kada jisai mato procesą. Jis gali pasakyti, va čia, ir čia, ir čia, tą procesą reikia daryti va tokiu, tokiu ir tokiu. Aš toks nesu, mano konsultavimo sfera yra, iš principo, santykiai. Tai yra labiausiai santykiai tarp vadovų ir pavaldinių, tai yra kaip kurti tą santykį, kuris vestų organizaciją į priekį. Tai yra daugiau toksai psichologo brūkšnelis, koučerio brūkšnelis, mentoras brūkšnelis, konsultanto darbas. Aha. Nes realiai, kada kas nors, pavyzdžiui, eina mokytis koučingo, jis galvoja, blemba, kuo tai skiriasi nuo psichoterapijos. Tada reiškia, skiriasi, žinai, o tai kuo skiriasi nuo konsultavimo? O tik trumpai galima, kuo skiriasi? Nuo psichoterapijos, man tai yra vienas sunkiausių klausimų, kas leidžia koučerio, aš pasigalvoju, nesuprantu iš to, kuo ten skiriasi, bet esminis skirtumas yra turbūt tai, kad koučeris yra visą laiką orientuotas į sprendimą. Į sprendimus, ne iš gyvenimus ir iš tą išbuvį, kaip čia, ne į pagalbą klientui per patyrimą, per giluminį suvokimą, to, kas vyksta su tavimi ir kodėl tai vyksta ir kur tai gali, ir ką reikėtų daryti kitaip. Greičiau, coachingas vis laiką orientuotas yra tai ką darom, tai ką darysi. Ir kokie rezultatai, tai yra orientuotas į proaktyvę veiklą į priekį,
net jeigu mes nelabai suprasime, kodėl atsitiko tai, kaip atsitiko. Nes net nebūtinai mums suprasti, kokie tavo vidiniai motyvai, užslėpti motyvai tave vedė prie to, kodėl tu esi tas, kur tu esi. Ne, mes tiesiog žiūrime prie to, einam prie to, ką mes dabar darysime, kad situacija pasikeistų. Tai turbūt toks esminis skirtumas su konsultantu skirtumas yra tas, kad vėlgi koučerius jisai, proceso galbūt skirtumas yra tai, kad koučerius duoda klausimus, konsultantas pasako sprendimus. Mentorius yra žmogus, kuris eina šalia, jisai dalinasi savo patirtimi. Jisai nesako daryk taip, jisai sako aš dariau taip. Jisai sako aš žinau, kad tai padaryti gali būti vertinga. Ir kada tu dirbi su klientu, iš esmės klientais, kada sprendi klausimus, kas aš sprendžiu, tai aš paprastai visus tos keturis reiškia, procesus, būdus, man tenka jungti vieną ir aš tiesiog bandau intuityviai pajausti, kurį kada taikyti. Tai aš negaliu, aš turiu ten tų sertifikatų visokių, bet aš negaliu ten savęs laikyti vien tik tai coach, arba vien konsultantą, arba vien mentorių. Kažką aš tiesiog darau tai, ko reikia klientui, basta. O ko jam reikia, aš nežinau, bandau spėti. Kadangi reikia užduoti klausimus, kai ko nors nežinai, tai man labai patinka užduoti klausimus. Kaip, pavyzdžiui, yra, ar tai, ką tu sužinojai, tai buvo tai, ką žmonės dažniausiai pamiršta, ar to reikėjo išmokti nuo nulio? Pamiršta. Tai buvo priminimas? Pamiršta. Nes čia yra, žinai, man atrodo, kad tam tikrą prasme, kai aš esu, pavyzdžiui, kaip funkcionuoju kaip lektorius, nes aš taip pat ten mokymus, aš ten vedu tame darbe dar šalia to, tai aš visai, kad sakau, aš mano profesija labai nedėkinga, nes žmonės ateina pas mane, man taip atrodo, taip gali būti, aš nežinau, kaip yra iš tikrųjų, bet taip gali būti, kai žmonės ateina į mokymus, pavyzdžiui, ir jie galvoja, vat aš ateisiu, sužinosiu ir tada darysiu tai, ko nedariau. Po to jie prabūna tuose mokymuose, supranta, kad jie ir atėję ten žinojo tą patį, ką ir dabar žino. Ir tas jausmas tai atradimo. Tai matyt, kažkur blamba, ne dėl to aš nedarau kažko. Ne dėl to, kad kažko nežinau. Aha. O dėl kažkoks kitos priežasties. Tada jis nueina, reiškia, audiotekoje parsipučia krūvą knygų ir galvoja, aš perklausiu tą krūvą knygų, aš jau sužinosiu. Ir tai tikrai padarysiu. Ir perklausiu krūvą knygų ir jis supranta, kad blamba, ne dėl to jis to nedaro kažko, tai nes kažko nežinau. Ir taip toliau. Tai mano nedėkinga profesija, man tenka kalbėti su žmonėmis apie tai, kas yra savaime suprantama. Tai, kad visi žino. Va, važiuoju, aš tenu jaučiau kažkaip. Tai, jo, žinau, tai. Realiai kalbi, nulatos kalbi apie tą patį, ką visi taip žino. Žinojau, tai. Čia tas kur, ne? Ir mano darbas nėra suteikti informaciją. Google'as žino bet kuriuo atveju daugiau negu aš. Nu, tam esame, come on. Mano darbas yra padėti žmonėm prisiminti ir padėti žmonėm norėti. Norėti daryti. Kaip galima padėti norėti? Nu, žinok, galima. Čia labai sunku. Nu, ką, aš ką gerai, aš nieko sako, nenoriu, tai? Man sunku, aš šauka. Stop, sekundėlė, tai čia ne pas mane. Aš turiu tris būdinčius psichoterapeutų telefonus. Tu su darbininkais telefonus. Nedirbi, tu tik su vadovais dėl to dirbi, aš nes va toks ateit, sakytų, dėdė, man labai sunku. Taip, pakelk man algą 10 eurų ir aš viską padarysiu. Man vis nekelia tos algos. Tai, ta prasme, tenka spręsti žmonių asmeninės bėdas, kurios atsivelka iš vaikystės. Ne. Ta prasme, man tenka galbūt kažkaip prasme jas padėti identifikuoti galbūt klientui, tačiau aš nesu... aš tada duodu telefoną savo gerų bičiulių, kurie yra psichoterapeutai. Aš irgi. Manęs klausia, man skirtis ar ne, aš sakau, adresiukas šitas, kreipkitės ir paklausiu. Bet kadangi tos, kurias aš žinau, kaip tu turbūt irgi duodi tos adresiukus, tai greičiausiai pas jūsų eilė yra kokia pusę metų. Taip. Jau neprašo, kad atsiprašiu. Tai tada gaunasi taip, kad kaip ir mes turbūt tiesiog žmonės nuviliam. Tai... Tačiau tai, vis tiek viskas, ką mes darome, tai yra sąlygota to, ką mes kažkada patyrėm. Nu, tai tą identifikuoji, kartais tenka padėti identifikuoti. Jo, gerai. Tai tada, kad tiesiog paprastas žmogus, aš visą laiką stengiuosi sugrįžti ten, kur esu, ne ten, kur aš atseit protinga. Tai kad paprastai, pavyzdžiui, šeimoje, ar ne, yra kažkoks atitikmuo, kokie turėtų būti fainis, sveiki santykiai tarp vadovo ir pavaldinių. Nes jeigu horizontalus, tai niekas niekam kaip ir nėra ten aukščiau verčiau. Jo, žodis pavaldiniai nėra labai geras žodis, bet kol kas nieko kito nesugalvoja. Amerikonai naudoja peers, kaip kaip čia, partneriai, galima sakyti, turbūt. Aha. Bet net nors yra žodis partner, yra žodis peers, peer. Peer yra kaip, kaip porininkas, kaip šalia esantis, tam pačiam hierarchiniam lygiai esantis subjektas. Manau, kad kaip čia,
Aš iš karto atsiribosiu, aš nesu šeimos santykių specialistas per niekur ir niekaip. Bet gal yra panašumų? Bet analogija, žinoma, yra, nes aš einu per tą pusę prizmę galvoju, kad kiekviena organizacija, nesvarbu, ar tai būtų šeima, šeima irgi organizacija, taip pat ir kita organizacija, veikia pagal panašius arba ta pačius principus, netgi sakyčiau, tos pačius principus. Tai yra du esminiai momentai, patys paprasčiausi, kurie yra sunkiausiai gyveninami. Pagarba ir pasitikėjimas. Ir basta. Ir jeigu tu turi reikalų su žmonėm, kuriuos tu gerbi, o gerbi juos ne dėl to, kad jie kažką padarė ir dėl to nusipelno pagarbos, o gerbi juos todėl, kad jie yra tavo žmonės, yra tavo komanda. Jie su tavim plaukia vienai valtį, dėl to tu juos gerbi. Tu gali jais pasitikėti. Ir ne dėl to, kad jie yra kompetitingi, o dėl to, kad jie yra tavo komandai. Bet tai yra rizikinga pozicija, nes jie gali kažko nemokėti, kažko nepadaryti, pridaryti klaidų. Ir čia normalu. Ir čia normalu. Bet tu esi, jeigu esi vadovas, kaip, taip pat kaip ir šeimoje, turbūt žmogus, kurie nori turėti šeimą, kurioje gerai būti, tai turbūt tas pasitikėjimo ir pagarbos elementas yra esminis. Ir matyt, funkcijom pasiskirstimas, kas ką daro, turbūt, kad... Galbūt, arba galbūt leidimas, galbūt ne, manau, kad čia turbūt apie tai, jeigu mes pasitikėm žmogumi, tai mes nepulsime už jį kažko daryti. Jeigu jisai pradėjo, sugalvojo eiti gaminti valgyti, mes žinau, jis nemoka gaminti valgyti. Nu, nemoka. Bet pažiūrėjo kulinarinę laidą, nusirašė receptą, jis sakė, aisiu daryti valgyti. Ir blineliuose, druska, ir ten, kas tik tai nori, jo. Ir tuo smėlio. Metu, kas be būtų, žinai. Čia kaip vaikam leidžiama yra gaminti valgyti. Su kam leidė gaminti valgyti, nes kitaip, nu, sakai, kokia prasme, neleisti. Iš pagarbos dar suvalgai, biški. Čia yra kitas pointas, čia yra matai dėl to, kad vaikų negalima atleisti. O darbuotojus galima. Ir tu neprivalai suvalgyti, jeigu jie pridirbo nesąmonę. Okay. Tau reikia tada sėsti su jais kartu ir kadangi tu jos gerbi ir jais pasitiki, aptarti, kas įvyko. Ir duoti feedback. Ir iš esmės turbūt tas pats turėtų vykti šeimoje, bet mes neturim per jautrų, žinai, čia per arti. Bet principas turbūt tas pats. Manau, kad čia nieko gudresnio nėra. Yra didžioji mūsų problema, yra tai, kad mes pasitikime ir gerbiame, jeigu manome, kad jie to nusipelno. Ir čia yra, vat, apie tai, tuose, ačiū Dievui, knygučių ten biškį prirašiau apie tai irgi iš esmės. Tai yra apie tai, kad tu pasitiki ir gerbi a priori. Iš anksto. Bet tai nereiškia, kad tu leidi daryti bileką, arba kad tu nekontroliuoji. Labai padeda dalykas, kada vadovas labai gerai supranta savo funkciją organizacijoje, tada nėra sudėtinga pasitikėti ir gerbti žmonės, nes tu organizacijose tam, kad jiems padėtum. Užsiminėjai apie savo knygas, kuo dabar skiriasi misija talentai, kuri dar tik gimsta ir mes ją matysime ir girdėsime audiotekoj. Jos girdėjimas gimsta, taip, jeigu gimsta ką, o girdėjimas. Spausdinimas jau yra gimęs, žinau, kad prieš metus su viršlaiku. Tai kuo skiriasi nuo boso valandos ir ką joje gali žmonės rasti? Jo, čia yra svarbu. Boso valanda tai buvo, yra knyga, kurią aš sugalvojau ir pakviečiau, visi sugalvojau, ką aš noriu ten pasakyti. Ir tam, kad tą pasakyti būtų įtaigiau, geriau, kokybiškiau, aš pakviečiau 5 papildomus žmonės. Mes visą 5 išaugom su manim, kad jie padrašytų po savo gabaliuką ir papasakotų tą savo sritį, kurioje jie yra ekspertai. Misija talentai ir priešingai ne aš ją sugalvojau, o Valerija sugalvojo, Valerija Buzėninė, kuri sėkmingai bendradarbiavo ir su audioteka, jinai sugalvojo, nes jinai yra turbinis ekspertas atrankose, turi fantastišką patirtį ir labai gerai moka tą patirtį perteikti suprantamai, taip, kad galima būtų ją paimti ir pritaikyti. Aš iš karto paimi ir pritaikai. Tai ten yra knyga apie atranką, iš esmės. Apie atrankas, kaip dėl atrankas. Nėra analogo Lietuvoje. Ir ne tik Lietuvoje pagal kokybę, mano supratimu, nėra analogo. Būtent apie tą praktinį pritaikymą tiem žmonėm, kurie realiai daro atrankas, kurie realiai daro atrinkinėje žmonės. O mano funkcija ten buvo greičiau... priminti vadovam, kad atrankos procesas nesibaigia, kada tu pasirašai darbuotojų darbo sutartį. Atrankos procesas pasibaigia tada, kada darbuotojas pradeda kurti vertę.
organizacijai. Ir va čia reikia truputėlį padėti daugiau pastangų tam, kad tas darbuotojas, kurį tu pasirinkai, norėtų su tavim likti. Tai idėja ir boso valandoje, ir misijoje, mano dalyje bent jau yra ta pati, kaip man, kaip vadovui, dirbti savo darbą gerai, teisingai, tam, kad su manim liktų geriausi darbuotojai. Šitam kontekste misija talentai, kurias išgirsite neužilgo, turbūt baigtam variante, kažkada neužilgo, tai mano dalis yra būtent apie darbuotojų išlaikymą, nes knyga vadinasi pilnai misija talentai, kaip pritraukti, atrinkti ir išlaikyti geriausius. Tai mano dalis yra apie išlaikyti, nes mano supratimu tai yra neatsiejama dalis viso darbuotojo, reiškia, nu, atsiradimo organizacijoje proceso dalis. Ir čia į tą reikia daug labai akcentuotis mums šiandien, nes mes turime iššūkį, kuris yra kylanti ekonomika, net jeigu jinai yra prieškrizinė į būsiną, vis tiek jinai yra kylanti ekonomika, kuri sąlygoja tai, kad mes turime mažėjantį darbuotojų kiekį. Ir kadangi jų mažėja, o jų tikrai nedaugės, nes visuomenė sensta, tai mums tenka daugiau dėmesio skirti būtent taip, ką padaryti su tais, kuriuos turiu, ir ką padaryti to, kad turėčiau kaip galima geresnius. O geresnius reiškia turinčius geresnį potencialą, iš esmės. Du klausimai. Sudėtingai atsakinėjau, labai atsiprašau. Prisiminiau. Aš tai kažkaip lyg ir supratau. Dabar atsiminėjau Kinijoje, buvau, žinai, buvo ten žmogus, kuris atidarinėja duris. Ir jeigu tu žmogaus, kuris atidarinėja duris, paklausdavai, kur yra registratūra, jis tave nukreipdavo pa žmogų, kuris atsako, kur yra registratūra. Tai dėl to aš galvoju, sudėtingas variantas, žinai, tada kartais gal mašina yra paprasčiau. Tu paspaudi, klausimą užduodi ir tau parodo rodiklę, kur eit. Tai vat klausimas, kaip išlaikyti žmogui tą pasitikėjimą savo jėgomis, kai mažėja tų darbo vietų. Čia mes turim pradėti bijoti, ar turim kūrybiškai kažkaip tai apversti savo mąstymą, kas turėtų keistis dabar, vat nuo to senojo, ar ne, kaip aš sakiau, čia vat švarkas, ten kažkoks, tai čia jau verslininkas. Tai yra sustabarėjęs mąstymas, kurį realiai, žinau, mokslininkai sako, hobiai labai padeda išplėsti smegenų veiklą. Atgaivinti tam tikras neveikiančias rytis, bet kūrybiškumas matyti yra labai svarbu. Jo, aš manau, kad žmogui, kuris galvoja apie tai, žiūrėk, mes esam situacijoje, kurioje darbo vietų netrūksta niekur. Aš tai sakau taip, ir mes turime situaciją, kurioje trūksta labai tų, kurie nori jas užpildyti. Tačiau, trūksta tų, kurie nori dirbti, grubiai kalbant, ir gali dirbti. Tačiau tų, kurie nori iš tiesų ir gali gerai dirbti, jų dar labiau trūksta. Iš viso, panot, kai kurių tyrimų 20-30% realiai yra žmonių, kurie iš tikrųjų turi teisingą mindsetą tam, kad ateitų į organizaciją, tam, kad kurti vertę, norėti kurti vertę. Bet apie ką tu kalbi, apie tą pasitikėjimą savim, kurį išsaugoti vertą, kūrybiškumas yra absoliučiai raktas. Tačiau manau, kad kas gali padėti kūrybiškumui skleistis, tai yra prasmė. Ir mes, nesvarbu, kokiam lygyje, kokio sudėtingumo darbo tu dirbi, jeigu tu padėsi sau įprasminti, suvokti prasmę to, ką tu darai, tu vienas dalykas, žymiai sunkiau perdegsi, žymiai labiau savim pasitikėsi, žymiai geriau, efektyviau dirbsi, bus labiau motyvuotas, labiau įsitraukęs, tikimybė padaryti karjerą bus žymiai didesnė, atitinkamai žymiai geriau finansiškai gyventi taip pat. O čia nėra taip paprastai suvokiamai, kad kai žmogus gyvena dėl to, ką kiti pasakys, jam niekada nebus gerai. Kai jis pradeda gyventi galvodamas apie tai, ką daryti, kad jam būtų gerai, tada taip. Kiti pasakys, kad tai, žiūrėk, kaip tau gerai čia gaunasi. Taip, bet čia dabar noriu tau klausimą užduoti. Aha. Nes čia turbūt yra vienas sunkiausių dalykų, ką žmogus gali padaryti su savo gyvenimu. Tai yra pradėti galų galę suprasti, kad tai, ką kiti pasakys, yra nesvarbu. Kaip išmokti? Daryti feilus ir kuo dažniau leisti savo suklysti. Aš tai taip pasakyčiau. Ir žinai, vat pavyzdys, ne? Nu. Aš turėjau nuo vaikystės didelę šitą baimę suklysti, nes nu, iš manęs reikalavo, kad kažkaip neklyščiau aš. Nu, daugelis mes turim tą situaciją ir nieko čia nepadarysi. Bet paskutinis mano pasiekimas, tai buvo, kai man Arūnas Sakalauskas, man atrodo, pasakė frazį, jinai man užsifiksavo, kad operos solistė, jeigu jinai tikrai turi didelę scenos baimę ir glamžo savo sijoną prieš eidama į sceną ir tas matosi paskui ir nereikia, kad čia būtų tas glamžalas, tai jinai turi vieną kartą gyvenime prie žmonių nuropoti keturiom iki mikrofonų.
Ir kažkodėl tai vat man šitas užstrigo. Ir aš vienoje laidoje televizijoje paropojau, žinok. Ir man kažkaip nebereikia ropoti, bet tai padarė savo darbą. Okay. Aš labai bijojau, nu, apsipazorinti, atsiprašau už tą žodį, bet kažkaip gal labiausiai jis toks tinkama šitoje situacijoje, nes jisai turi tą neigiamą vertę. Tai reikia sąmonį, mes galvojam, apsipazorinti, kad suklysti yra blogai, arba tai galvoja mes pasamoningai. Nes sąmoningai mes suprantam, kad suklysti yra žmogiška, mum tai sakė, mes skaitėm. Bet kaip tą pajausti, kad yra normalu suklysti? Nu, tai suklystant ir stebint, kas vyksta viduje, turbūt, kad. Ir tų klaidų, aš, pavyzdžiui, šitą laidą vedu taip, kad aš galiu suklysti. Aš galiu nesąmonę pasakyti, tu irgi gali nesąmonę pasakyti. Dėl to mes galim kreiptis viens į kitą tu. Jo. Tai kaip ir irgi padeda. Bet ar man tai įdomu labai, nes manau, kad tai yra labai svarbus momentas, kad tu sakai. Tai ar tai reiškia, kad reikia sąmoningai susifeilinti. Susifokusuoti. sąmoningai susifeilinti. Sąmoningai iššaukti tą reakciją iš aplinkinių, kurios labiausiai bijai? Jeigu niekaip neprarauna, tada taip. Okay. Jeigu esi pakankamai pasitikinti savo jėgomis, kad galėtum klaidą pamatyti, kai jinai įvyksta ir ją priimti, tai kam čia sąmoningai ropot keturiom? Čia okay. Man tik reikėjo gal. Ne, aš suprantu, kad tu sakai. Manau, kad čia tame yra labai daug tiesos. Tai man biškai baisu, kada žmonės taip akcentuoja tą, kad žinai, reikia leisti savo klysti, reikia leisti kitiems klysti. Nes mes neleidom. Tai čia tie akcentuoja. Jo, aš suprantu. Tai aš savo labai neleisdavau. Tai aš dabar sileidžiu savo okay. būt susivėlusiai, pavyzdžiui, nepasidažiusiai. Okay. Tai moterims yra vieni keliai. Vyrams matyti yra kiti keliai, tai yra skaitykit knygas, ne? Yra gėda? Taip. Vis dar gėda, ar ne? Mes seną kartą šnekėjom, tu sakai, kad vyras kaip vatrožė, ne, įpratęs nešti už nugaros, tai ir knygą slepia nuo draugų. Kodėl? Mes kalbėjom tada apie vadovus ir irgi aš labai pasižiūrėjau, kad vis daugiau vadovų. Aš turiu vieną labai man gerą pavyzdį tokį žmogus. Audioteka apie tam labai padėjo. Neskaitė ir nereikia ir nesąmonė tos knygos ir nes ten, tai nieko bendro su gyvenimu neturi. Ir šiaip, biškai gėda būti daugiau žinančiam negu kiti, ar ten kažko perskaičius daugiau negu... Nes buvo momentas, iš tikrųjų gėda, nes tavo darbas yra daryti reikalus, o ne čia postringauti kažką. Ir sakau, negali skaityti, eik klausyk. Jis pradėjo klausyti. Tai dabar, man atrodo, visą perklausys yra, kiek yra audioteko. Visą audioteko perklausys. Visą, bent jau tą dalį, kuri yra verslo, reiškia, verslo ir saviugdos ten tą dalį. Nu ir turbūt rožė jau taip neša. Jisai tai neša, jis rodo dabar, jis dabar paustina, reiškia, į Facebook'ą, į uždaras grupės, paustina, kiek knygų jis nusipirko. Dabar, jis ten jų perka ten štabeliais, jis skaito ten be proto, reiškia, dabar bando atgauti visą tai, ką jisai mano prarado per tą savo durmę įsitikinimą, kad nereikia skaityti. Manau, kad buvo laikotarpis ir dabar yra vietų, kuriuose tikrai žmonės truputėlį prisigėdėjo labai gerai, skamba lietuviškai labai. Prisigėdėjo. Bet čia vėlgi ta pati, manau, kad apie tą patį kalbą, žinai, baimės kitų reakcijos, kadangi žmogus kažkada galbūt, žinai, būna ten pirmūnai nemėgstami yra mokykloje, nekenčiami pirmūnai, žinai, vis tiek ten, visi bėga iš pamokų, vienas sakė, aš namų darbus padariau, tai nebėgsiu. Bet čia vėl stereotipiškai. Taip. Nes aš buvau pirmūnė ir žinau, kad mane barnai įsimylėjo, tai po to, kai išbaigiau mokyklą, sužinau, kad visi buvo įsimylėję, tik nedryso pasireikšti. Tai tu buvai geroj klasėje, kurioje barnai savo įsimylėjimą nereiškia kaip nors agresyviai, tai kaip ir viskas yra gerai. Nu, kasyčių tampia normaliai. Ai, nu, taip, va, prasideda. Va, tai dar daug giliau tam pažiūrėsim, bet mes turbūt ne apie tai. Tai manau, kad labai padeda prieinamumas, turiu galvoje informacinių šaltinių prieinamumas. Aišku, čia yra kita problema, kad tam labai sunku pasirinkti, ką skaityti, klausyti, žiūrėti ir taip toliau. Bet tai, kad prieinamumas tampa labai lengvas, sąlyginai, tai atpalaiduoja žmonės nuo to, kad nuo tos tam tikros prasme gėdos skaityti arba domėtis. Tačiau yra kitas dalykas, kad vis dėlto aš tą bent jau jaučiu, kad ypač jaunesni galbūt vadovai renkasi tą video formatą arba gauti informaciją sukramtytą ir labai per trumpą laiką arba appsus, kurie sukramto knygas, ten reiškia per 15 minučių perklausų į Jobso biografiją, kuri ten sutoro tokia. Tai čia vėl kažkaip turim turbūt tokią problemą, kuri atsiranda vėliau, bet baigiant apie tą visą gėdą, nu blemba, nu gėda, nu kaip čia dabar taip, staiga pažiūrėjau skaityti romaną.
Ana Karenina, pavyzdžiui. Neduoktų dėlė. Aš dar dabar galvojau, mes darom tokius video reklamytės tokias, nu kaip ir filmukai išeina, tai. Bet viena iš jų yra būtent, kad knygą skaityti, jeigu yra gėda, tai galit klausyti. Nieks nematys, ką tu ten, kokį ten intelektualų kūrinį. Nu, sakau kažkaip. Yeah, tas, labai laisvėl. Jūs kuriate prieinamumą ir tas prieinamumas, jisai padeda mažiau jausti tą tikrą psichologinę diskomforto tame, ką tu darai. Tai. Ir Mikė Paukotuką gali tada klausyti, jeigu labai nori, jeigu jis toks pažengęs vadovas. Žinai. Laisvai, o yra, žinai, kaip, čia man tai primena tas toks gėdėjimas įskaityti tokias knygas, ypatingai vat, verslo vadybinės knygas. Ir tas jis tikrųjų egzistuoja, nes tai yra taip pat, kaip žmonės bijo, kad, pavyzdžiui, po seminaro ateis ir kažką pradės daryti. Nu, kažką kitaip negu darė iki šiol. Taigi visi pasakys, kad tu buvai seminare. Mhm. Ne pat sugalvoji. Nu šiaip, žinai, tu sa, come on, tai čia ten smegenys tau proplovė, tai tu ir varai, tai tas pats. Paskaitys, kad nors ten kokios, reiškia, šito Goldrato ten tiksla, pavyzdžiui, kokios, arba ten tik vienas dalykas, kokios knygutę paklausys pas jūs, ir staiga pradės visus ten damušinėti, reiškia, sakyti, o koks tavo pats svarbiausias šiandien dienos darbas, o koks tavo pats svarbiausias šios savaitės darbas, ar ten kokios keturios vykdymo disciplinos, pavyzdžiui, o tai vat kas čia pas mus dabar yra aukščiausio prioriteto dalykas, a? Sakai, žmonės, pažiūrėsit, kokia knyga skaitai. Skaitai, ne? Skaitai ir viskas, sakys, viso gero. Va, dar vienas pretekstas, kodėl vadovas turi paklausyti, nes jeigu jo pavaldinys, kitas vadovas pradeda kažką tokio daryti, jis žinos, iš kurios knygos tai paimta. Galės perskaityti ir sugalvoti priešnodį. Taip. Jo, jo, čia nesvarbu, kita knyga, jo, arba, į priekį užbėgti, taip. Bet kodėl, tu palinkėkim turbūt mūsų žmonėm, neaiškai suprantu, apie ką mes kalbam, bet... Gal vis dėlto geriau tiesiog tą daryti, klausyti, skaityti, belę ką daryti, kad tik tai nustotų būti gėda, tobulėti. Šiaip yra Brené Brown pas mūsų kursas, kaltė ir gėda, ir ta prasme ten viskas aptarta pažeidžiamumo gale vadinasi. O čia kursas yra? Taip, taip, audiotekoj. Prašom pasižiūrėti kažkas Nes naujo. Nes knyga yra, tos, taip. Taip, tai Brené Brown, žinau, aš ko išklausau, bet šitas... Pas mūsų yra kursas įskaitytas Jurgitos Jurkutės balsu. O ką reiškia kursas? Ką reiškia kursas, Aurimai? Reiškia, kad jį gyvai įskaitė. Ta prasme, jinai ten yra, realiai jinai darė paskaitą. Čia Aurimo Mikalausko balsas dabar. Taip, mes tiesiog esame, kad žino. Jeigu neįsirašys, aš pasakysiu. Jo, jinai darė paskaitą, ten buvo 6 paskaitos ir iš to gimė audio kursas. Iš esmės, nu, tu gali taip klausyti kaip knygą tik tie, kad tai yra gyva kalba. Tai yra labai gyvai papasakotas. Taip, tai aš truputėlį pakartoju tada. Tai Brené Brown pažeidžiamumo gale yra kaip ir seminaro formą padaryti kažkokie tai ištraukėlės, nice. Kurias galima tiesiog vieną po kito klausyti, bet tai yra tas pats kaip ir skaityti knygą. Okay. Labai rekomenduoju. Aš rimtai. Brené Brown su savo, reiškia, vulnerability, šituo pažeidžiamumu ir visai šitais reikalais žiauri gerai. O kaip tavo gyvenimą tie audio knygos? Taigi ne taip va, ar taip va. Nes man pirmą audio knygą parekomendavo Aurimas ir aš ją tiesiog paklausydamas supratau, kad jis pataikė su pirmąja knyga ir užsikabinau. Aš galiu paklausti, kad tai buvo knyga? Gali nesakyti? Žemė, naujoji žemė. Okay. Erkarto Tolė. Tolė, jo. Mano atėjo į gyvenimą, nu, realiai tai Aurimas audiotekos įkūrėjas, jisai nukosėjo mano idėją. O, papa, tai aš tau dirbčiau dabar. Gal ne visai taip, yra iš tiesų, gal ne visai taip, nes... Ne, aš esu radijo žmogus tam tikrą prasme. Aš labai anksti klausiau radijo ir labai daug klausiau radijo, kai buvau vaikas. Ne tik tai lietuviško radijo, visojo tokio radijo. Man visą laiką būdavo, aš likdavau išsižiojęs, kai grojo gerą muziką ir likdavau išsižiojęs, kai būdavo radijo spektaklis arba skaitoma knyga. Man žiauriai patiko tai. Aš matyti esu šiaip daugiau iš savo, pagal savo tipažą esu labiau audialas, negu ten koks nors vizualas arba kinestetikas. Tai man labiau tas garsinis dalykas yra svarbesnis. Ir aš kada mes pradėjom savo laiku 95 metais, 4 metais pradėjom verslą, Kaune mes pradarėm leidyklą, išleidom su mano kolegom partneriais, studentaudami dar būdėm, išleidom tokį daiktą, kaip kas yra kas Lietuvoje, ir mes ir aš tada užsidegiau idėją, sakau, kaip pražiūrėkit, kad pinigai atėjo, investuokime, darykime audio knygas, ir mes įsteigėm įmonę, kodėl mes knyga ir garsas. Ir tokiu būdu mes pradėjom 95 metais konstruoti, kaip ten darysime tas knygas. Pradėjom nuo vaikiškų pasakų, pradėjom mes perrašinėti.
Tik tai nu, tapo labai aišku, kad mes tai buvo tiesiog dėl to, kad mano idėja man labai patiko ir aš sugebėjau užkurti kitus šitą idėją, o realiai nebuvo visiškai nesavalaikė. Nes tuo metu žmonės klausydavo dalykų kasetėse ir važinėdami mašinomis. Mašinomis, kuriuose mašinų buvo mažai. Reikėtų kasetėmis važinėjo. Leisti knygas. Tai mes planavom kasetėmis ir leisti. Nes toks ir buvo sumanimas, kasetėmis leisti. Geras būtų dar po 10 metų. Jo, tai vat, kadangi tai buvo per anksti, tai tas daiktas paėmė ir bankrutavo, mes jį bankrotinom. Tai buvo viena, tai buvo pirma įmonė, kurią man teko malonumas, reiškia, vienai arba kitaip, reiškia, uždaryti, nu, ten bent jau pasitraukti iš jos. Tai, tai taip ir liko tas dalykas. Ir aš, nu, klausiau, aš labai apsidžiaugiau, kada atsirado audioteka, atsirado lietuviška audio knyga. Ir tiesiog matosi iš mano veiklos, kai žmonės sako, čia tikrai tavo biznis, kad tiek daug apie tai šneki. Tai čia ne mano biznis jauka. Čia Aurimo Mikalausko biznis jauka. Tai, bet tokiu būdu atėjo ir tai tapo labai didelė dalimi. Tos, aš dabar klausau bepročiškai daug tos medžiagos. Pastarosius 15 metų aš klausau tos kosminiais kiekiais. Ir aš nes neturiu kada skaityti realiai. Ir skaitau dabar dažniausiai grožinę literatūrą. Leidžiu savo pastarosius porą metų vėl skaityti grožinę literatūrą. Tai o klausau jau tada visą tai, kas susiję su specialybė profesija. Mes kažkada čia šnekėjom ir jūs yra... Matai? Pareina. Pareiškimą o kodėl, pati parašysime. O kodėl dabar įdomu psichologiškai? Kas manau, buvo, kad dabar taip. Atsitraukiau, ne? Paklausk savęs. Grįžau į pagarbos būseną. Ar gal baimės? Gal baimės? Žinai. Nes reikia suskaityti viską, nesukliuvant. Pagavau save gerai. Man tai kokia faina laida. Ką nori, tą sakai. Tai va, tai tu rekomendavai mums 5 knygas. Kurias aš esu užsirašius, galiu susakyti, bet jeigu atsimeni, tai gali pasakyti, kodėl būtent šios knygos ir kam? Ar tai yra vadovui, ar tai yra žmogui besidomenčiam verslu, norinčiam jį pradėti? Kodėl būtent tos 5 knygos, aš priminsiu gal, 7 efektyviai veikiančių žmonių įpročiai, ta. Antra 4 vykdymo disciplinos, ta. 3 knyga jokių kompromisų, 4 įpročio gale ta. Ir 5 pradėk nuo savęs. Kaip angliškai pradėkime su vas? Extreme ownership. Okay. Sorry, kad aš tai sakau, nes taip jau tenka, kad aš prisipažinsiu ne visas knygas, aš klausau tik tai audiotekoje, tai kad tenka kitas iš kitur. Aš šitas knygas, manau, aš vis tiek, aš dirbu su vadovais, nebūtinai yra verslo savininkai, nebūtinai yra verslininkai. Mano atveju, mano targetas yra vadovai, nesvarbu kokio lygio, ir jie gali būti ir savininkai, ir nesavininkai. Tai aš tas knygas labiau turėdamas galvoja būtent vadovus, jų problematikas, su kuriais susiduria. Dirbdami savo darbą. 7 šitų, reiškia, efektyvių žmonių veikiančių, nemoku aš vertimo šitą lietuviškai. Veikiančių žmonių įpročiai. Tai šita knyga, jinai yra sena, yra pas daugelį žmonių spausdintoje versijoje ir pas kai kuriuos jinai vis dar traška, kai atsivirti, nes nebuvo atversta niekada. Tai geriau paklausykite. Jinai yra labai gera klausimui, dar to, kad yra paprasta. Ta prasme, jinai nereikalauja išskirtinio tokio intelektualinių pastangų suvokti tai, kas yra sakoma, nes Stephenas Covey padarė labai gerą sprendimą, jisai sudėjo labai daug svarbių dalykų, kurie buvo atrasti gerokai iki jo, ir labai paprasta įpročių sistemytė ir ją išdėstė su labai gerais pavyzdžiais. Ta knyga, literally, aš esu ne vieną kartą sutikęs žmogų, kuriam, kai aš parekomendau šitą knygą, jis ją perskaitė ir ta knyga pakeitė, ar paklausė, nesvarbu iš atveju, ir knyga pakeitė jo gyvenimą, jis taip savo, pakeitė gyvenimą šiandien. Tai yra toksai pakankamai stipriai keičianti knyga. Jis yra labai apie emocinę kompetenciją, apie emocinę inteligenciją, jis yra labai apie tai, kaip mums būti efektyvesniais tame, ką mes darom kiekvieną dieną. Ir jis nėra tiesiog skirta vadovams, jis skirta labai apskritai visiems žmonėms, bet jis apie tai, kad mes galime virsti efektyvesniais negu esame, visame kame, ką darome. Tai yra santykiuose, tai yra auklėjime, tai yra darbe, kurį mes darom kūrybiniam procese ir panašiai. Tai čia, manau, kad visiems sveika knyga yra. Dar tėl, kad tai yra tokia, jinai tokia sukraustinė, jinai ten, reiškia, paimta ten graikų filosofija ir vokiečių, reiškia, šitas, reiškia, 18-19 amžiaus filosofų, reiškia, išvalgos ir taip sukaltos, suprantamai, suvokiamai, kiekvienam normaliam žmogui ir pritaikomai. Aš labai mėgstu applicable stuff, tai yra pritaikomas knygas. Klausysiu. Pardavėjai. Pardavėjai. Labai okay. Good. Visiškai. Tai aš nežinau, aš turiu laiko apie visas taip šnekėti, bet labai trumpai greitai. Trumpai galima. Tai 4 vykdymo disciplinos, tai yra vadovui. Ir tai yra apie tai, kaip pradėti daryti daugiau, negu manai, kad įmanoma daryti savo organizacijai.
kadangi vadovai užsisukę tam vadinamą darbų, tam sraute, aš neprisimenu, kaip tai tiksliai formuluojama, kaip savoka, toje knygoje, kurią beje parašė, tiksliai vienas autorių yra Stephen Covey sūnus, reiškia, jinai yra apie tai, kad mes užsisukame krūvoje darbų ir dėl to nebepadarome darbų, kurie yra svarbesni negu tie, kuriuose, tai yra būtini, kuriuose reikia padaryti, yra užsukti tokie darbai. Tačiau mes praleidžiam pro šalį galimybes ir praleidžiam pro šalį galimybes iššauti, padaryti žymiai daugiau negu mes galim, nes mes galvojam, kad neįmanoma, tam nėra laiko. O čia apie tai, kaip tu prioritizuoji, kaip tu sudėlioji savo dėmesio fokusą ir tu pačiu metu neprarandi gebėjimo padaryti dalykus, kurie yra būtini. Kiekvienam vadovui nemast, mano supratimu, šitą knygą. Tai reiškia, kai gerai darai, yra laiko. Kai darai, kai laiko yra visada. Žiūrėk, laiko jeigu nėra visada. Laiko, reiškia kažkas negerai. Laikas yra daiktas, tai yra resursas. Tai yra, jo, yra. Ir jis šalia to yra, kol mes gyvi, jis yra nebaigtinis. Jis yra baigtinis, turiu galvoje, kad yra 24 valandas per parą, bet tai yra resursas. Su kiekvienu resursu visą tas pats. Vieni resursus naudoja geriau, kiti resursus naudoja prasčiau. Ir vat klausimas yra, nėra laiko, klausimas yra, ką aš darau, kad jo būtų. Efektyvumas laiko panaudojant. Čia apie tą patį. Gerai. Toliau, trečia knyga. Jokių kompromisų? Absoliučiai puiki knyga, nes irgi labai lengva ir labai pritaikoma. Knyga, reiškia, kaip sugebėti susitvarkyti su sudėtingais pokalbiais, sudėtingom situacijom, pokalbio būdu. Mes visi vadovai turi, mes valdome procesus, mes darom įtaką žmonėm, kad būtų efektyvūs procesai, tą įtaką mes darom per komunikaciją. Ir tai reiškia, ir kadangi vadovai daro sudėtingus sprendimus, realiai visi vadovai yra vadovai tik todėl, kad jiems tenka daryti sunkius sprendimus gyvenime. Kitaip nereikėtų iš viso sprendimai patys pasidaryti. Jie sunkus, moraliai sunkus, psichologiškai sunkus, panašiai. Ir to sprendimą darai, ir paskui tau reikia komunikuoti tą sprendimą žmonėm, kurie turės kažką tai padaryti. Taip. Ir tavo gebėjimas komunikuoti, jis ir yra tas raktas, kaip tu sugebi patraukti žmonės į savo pusę. Ir užkrito pavardė, nesvarbu. Šitas, reiškia, kompromisų autorius, jisai tiesiog su savo komanda padeda per pavyzdžius, kaip savo derybininko, kuris buvo, reiškia, šitų derybininkų su žmonių pagrobėjais, reiškia, ten vadas FBI savo laiku, jisai padeda suvokti, kaip galima valdyti pokalbį tam, kad iš pokalbio išeitų abudu laimėję, o ne kad būtų kompromisas. Nes kai tau reikia padaryti didelius dalykus, kaip vadovai, kaip tau reikia sukurti kažką tai, kokio šiol nebuvo, tau ne į kompromisus reikia eiti, tau reikia eiti į susitarimą. Ir autorius jisai labai gerai metodiškai sudėlioja ir netgi duoda labai gerų tipsų ir triksų, kaip padaryti taip, kad įvyktų susitarimas. Tokios situacijose, kuriuose atrodo, kad reikalingas yra, nu, užteks kompromiso, neužteks. Nes jisai jo darbas buvo, tu negali su pagrobėjais, reiškia, kurie pagrobė ten 12 žmonių, kuriuos bankė, reiškia, sakyt, nu, dzin, tik to, einam į kompromisą, keturis paleiskit, kitus galite nušaut. Negali, tau reikia su 12 iš vidą. Ir vadovas labai dažnai yra tokioje padėtyje, jei jis negali eiti į kompromisą, jam reikia padaryti tai, kad žmonės jo patikėtų ir eitų kartu su juo. Ir tai yra labai raktinis dalykas, labai dažnai vadovai nuleidžia rankas, jie nusvyra rankos ir jie nedaro daugiau veiksmų tik dėl to, kad jie nežino, kaip tos veiksmus reikia išartikuliuoti, iškomunikuoti. Labai įdomu. Toliau įpročio gale. Apie tai, kaip formuojasi įpročiai ir kaip vienus įpročius keisti kitais. Geresniais. Kada, nu, naudingesniais, galbūt taip sakykime. Vėlgi, vat aš manau, kad šiek tiek svarbus momentas savoka yra naudingesnis, tai Charles Duhigg, jisai, autorius šios knygos, jisai vadyba apskritai, tai yra įpročių visuma. Mūsų gyvenimas šiaip yra įpročių visuma. Mes esame iš principo įpročių suma tam tikra. Kažkada kažkas sakė, reiškia, mes iš pradžių formuojame savo įprotį, o paskui įpročiai formuoja mus. Tai Charles Duhigg labai paprastais būdais, labai patraukliom istorijom pasakoja apie tai, kaip formuojasi mūsų įpročiai ir kaip vienus neefektyvius, neefektyviai veikiančius įpročius galima keisti kitais. Ir kaip ta veikia visa mechanika. Kodėl tą reikia daryti, kokia, reiškia, koks apdovanojimas už tai, kad būtinai reikia turėti apdovanojimą ten, reiškia, ir kaip galima vieną keisti kitų. Ir šita knyga yra daug padėjus daugeliu iš mano klientų. Nustoti daryti tam tikrus dalykus, pradėti vietoj jų daryti kitus dalykus. Jinai yra labai gera, man patinka ypatingai vienas momentas. Čia aš daug cituoju tyrimus, pasakoju istorijas apie tai, kaip, kad negali atsisakyti įpročio. Tu negali atsisakyti. Tai tu turi visada, pakeisti ne? Kuo nors kitu. Kokiu nors kitu įpročiu.
Kiek žinau, 21 diena užtrunka naujam įsitvirtinti, taip kad teks Šiaip manau, kad jo, bet kurias tikrai turės imtis, veiksmų reikės, reiškia, laiko reikės tam skirti, bet... Bet graža, va tokia. Taip. Taip, toliau, pradėk nuo savęs paskutinė knyga, kurią rekomenduoji. Jo, ir aš ją rekomenduoju visų pirma dėl to, dėl pačios idėjos. Dėl to, kad mes, jeigu tu esi vadovas ir tu ėmiesi kažkokios veiklos, ir imies nesvarbu, ar savo norų, ar aplinkybių priverstas, ar kažkaip kitaip, tu gali tą veiklą nuvesti iki norimo rezultato ir į tai traukti kitus žmonės, jeigu tu prisijami ribinę atsakomybę už tą veiklą. Pradėk nuo savęs, mano supratimu, neteisingas vertimas yra, ir jisai yra, šiuo atveju ne audiotekos yra neteisingas, jeigu neklystu, čia buvo turbūt autorinės teisės vertimo, tų, kurie vertė pačią knygą iš anglų kalbos, bet Extreme Ownership yra žymiai teisingiau, pati idėja, ekstremalus, nėra, paaiškinu, neįmanoma, kaip kitaip pasakyti, ekstremalis savininkiškumas, problemos, kurią tu turi. Tu negali išspręsti problemos, jeigu tu jos neaunini, jeigu tu jos neturi. Prisimti atsakomybę turbūt. Taip, bet tai yra net truputėlį net dar daugiau. Tu neprisimsi niekada atsakomybės už rezultato pasiekimą arba nepasiekimą, jeigu tu neaunini problemos, jeigu tu jos neturi, jeigu tai ne tavo problema. Iš esmės ne tavo. Kaip mes čia galim kalbėti apie psichologinę situaciją, jeigu žmogus jaučiasi blogai ir jisai neprisima ekstremalios atsakomybės, kad tai yra jo problema, jisai negali tos problemos išspręsti. Pats tikrai negali. Tu pagalba galbūt gali. Savarankiškai niekaip, jeigu neaunina šio dalyko. Gerai, ačiū, Sauliau. Aš žinai, ką dabar klausiau ir galvojau, yes, labai daugelį vietų. Ir galvojau, kodėl tas yes yra? Dėl to, kad tai, kas taikoma vadovui, realiai ir yra tas trikampio išėjimas į autorių, kuris prisima atsakomybę už tai, kad jisai gali savo gyvenimą padaryti vis geresniu. Ir kitas dalykas, kada dingsta, aš radau atsakymą sau šiandien, kada dingsta tas noras įtikti kitiems žmonėms. Tada, kai tu prisimi atsakomybę už savo visus veiksmus ir už tai, kad tu tampi tik tai savo paties geresnė versija. Tu nesilygini su kitais, kurie yra rinkoje, tarkim, ar ne? Taip, tai yra sudėtinga. Bet matyti įmanoma ir tai moko knygos, kurias galit pasiklausyti ir audio formato audiotekoj. Tai va, o dar ten daug klausimų neužduotų buvo, bet aš gal ties vieną norėčiau baigti. Ar tau darbas tavo iš vis yra darbas ar hobis? Yra elementai, kurie yra visiškas darbas, kurio aš nuoširdžiai nekenčiu. Kas? Dėl to turiu asistentę. Asistentė ir atsakytų į šį klausimą, turbūt, ar ne, nes apie tai ir turbūt labiausiai, jo. Bet aš manau, kiekvienoje veikloje, net jeigu, pavyzdžiui, nu, aš drįsiu savo, reiškia, peradrėsiu tau šitą klausimą, žinai, jeigu dainavimas, tarkim, arba muzikos kūrimas tau yra darbas, turbūt sunku būtų tai vadinti darbą, bet tame yra elementų visoje tavo veikloje, kurie tikrai pissing us off, tai reiškia realiai knysa. Ir tai yra ta dalis, kur mes galvojam, kad tai yra darbas, o visa kita yra tipo nedarbas. Žinai, aš ką aš darau, kai užknysa. Aš einu knygų rašyti arba multikus režisuoti. Nu va tai, bet reiškia, vis tiek yra tas element, kur, o vis tiek jį teks padaryti tai, kas tave užknysa. Taip. Vis tiek teks. Bet tai knys ir knys, supranti, nes aš pasirinkau savo kelią muziką ir per jį prieinu prie visų kitų dalykų, bet man patinka mano darbas. Tai man irgi patinka mano darbas, aš taip jau nedirbčiau. Nematau prasmės nedirbti šito. Super, baigiam pokalbį. Ačiū. Ačiū, čia buvo Audioteka ir Saulius Jovaiša. Daugiau knygų tavo ausims Audiotekoje.